šeštadienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Jos šiame sezone artėja į pabaigą. Vakar paaiškėjo bronzos medalių savininkai, jais tapo Klaipėdos Neptūno krepšininkai, apgynė šią poziciją ir iškovoja bronzą. Neįgimas. Lipa į medį, atlieka sudėtingą metimą, Ulanovas kokie ilgi žingsniai ir taškai. Arnas būtė kamulį. Ir vėl nereikalingas judesys, iš karto galėjo atakuoti Echodas. Tačiau pataiko per Brenono Deiviso ranką. Dar viena kauniečių taka. Antanas Kavaliauskas aikštėje. Ulanovas. Metą iš toli ir pataiko Edgaras Ulanovas. Viena minutė 22 sekundės. Deividas Rydis bando žaisti labai aštriai. Atrodo visai neblogai, ten kūrėsi savo situaciją, čia blokas. Čia Butkevičius nepamatė varžovų, čia būtingas blokas. Blokupas išsaugo kamuolį, greitoje atakoje Ulanovas. Kokį perdimą atiduoda lygą, lėkštutės Dijonui Thompsonui ir čia 2 plus 1. Renatas dar vienas savo tolimo metimą šioje serijoje. Yra pataikęs tik 1.26 per dviejas rinkines. Milaknis, 3 taškai, 20 praranda kamuolį. Tai va būtent. Lopupas sudvėjojo, paskui atakuoja, bei pataiko. Žalgiris realizuoja savo trečiai tritaškį šios dienos rungtynės. Labai ilgas rankas. Kažkų matės. Čia Deivisas, 2 taškai ir pražoje. Ir matote, tokia žaidimo energijos, matytamas, kad kai priekyti žaidėjai. Taip, aš to pritariu, aš pajutavau. Ooo, koks perdavimas, nežiūrint Aaronui White'ui. Ir čia gražiausias šaltas pirmąją mačo dalį gali užbaigti, nesurinkęs net 20 taškų. Oi, labai gerai apgavo dabar žalgiriečius. Iki galo nežaidė Aaronas White'as, perdavimas Nate'ui Woltersui. Žalgiris pradeda trečią rungtynių kėlį per pirmąsias 40 sekundžių, pelnydamas 5. Brenonas Deivisas liko prieš Dereką Nygimą, šis atšokęs atakuoja, susikūrė puikia situacija po... Ir Parachovskis padėjo. ...sadės ne vieno tritaško, Žalgiris per pirmąsias 3 minutės. Tai kokia gynyba! Fantastiška gynyba! Dar 3 taškai, na neįtikėtina. White'as greitame polime, perdamas Ulanovai. Koks sklandus, greitas polimas. Į tų judesių mokė ir Arvidas Sabonis. Čia įspūdingas Martino Echodo dėjimas iš viršaus. Šarūnas Jasikevičius dar. Tomas Lopupas. Ataka žemė oras ir čia. Vienas kitam dėkoja Lopupas ir Aaronas White'as ir sukūrė šią. Masės trūkumas turėtų valgydavo kokį šiek tiek pavailioti. Žaisi žiūroms. Venskus. Pelno savo pirmosios ir pačiam Mariu Grigoniai susikaupti yra ganėtinai sunku. Mes iš nebaigą ir pataikai. Išsikaupė. 10-22. Tačiau ryto komandos gynyba to nebeleidžia. Čia jau trečias paskutinė ataka šios dienos rungtynėse. Tubutis. Gražiausia ryto sukurta ataka šiandien. Nieko neprikišė. Tubutis nemažutis. Taip, šokant. 92, 54, toks yra galutinis rezultatas paskutinėse BetSafe Lietuvos krepšinio lygos finalo serijos rungtynėse.